Bet jinai buvo mirties kapsulė. Pro tas vietas, kur įvirinti lankai į dugną matosi asfaltas po kojomis. Aš turiu pusę minutės sugalvoti gerą atmazą, kad išlipti iš šitos mašinos, nes aš nebenoriu. Pirmasis pliuzas į veidą iš gyvenimo, iš lenktynių dievų. Tu teleportuojasi beprotišku greičiu. Tokia kaip būtų važiuotojai, sėda už vairo. Sveiki visi. Jeigu žiūrite šitas serijas, reiškia, mes turime visi kažką bendro. Ir bendro yra Greičio terapija. O kai mes sielas gydome, matai? Duodam gazo. Duodam gazą. Tai tie, kas mūsų nematė ir mūsų nepažįsta, mes esame Dvaras Racing. Dvaras Racing 69, komanda. Pati komanda jau yra 4 metų, prabėgo 4 meteliai trasose, matėme visko, matėme šilto, matėme šalto. Ir tiesiog atėjo galbūt ta diena, kuomet nusprendėme visiems papasakoti, kas yra tas lenktynių pasaulis, nes visi mato dažniausiai tą galutinį vaizdą, visi mato mašinas lekiančias, visi mato, kaip viskas padaryta, kaip viskas gražu, paprasta, bet iš tikrųjų niekas nepamato tos virtuvės, kurią visi lenktynininkai išgyvena ir kurie ką turi patirti ir ką turi praeiti, kad tu galų gale galėtum išvažiuoti į trasą. Ir šios serijos mūsų ir bus turbūt. Kaip tapti lenktynininku? Bandysim kažką parodyti ir pademonstruoti ir aptarti. Tiek finansus turbūt, tiek visą procesą, ar ne? Tiesiog viskas nuo nulio, ko reikia, kad taptum lenktynininku. Tai kas nepažįsta, kas nežinot, aš esu Vytis, čia yra mūsų komandos jaunasis bičiulis, kuris prisijungia į mūsų gretas ir lygiai taip pat bandys parodyti save, pademonstruoti trasoje, parodyti savo įgūdžius, o galbūt dabar man tai tiesiog gal papasakojama, kas mūsų komanda yra iš vis, kas mes tokie esame, kaip tas visas atrodo. Tai gerai, Vyti, tai nuo ko viskas prasidėjo? Šis kaip gimė idėja pradėti lenktyniauti, kaip gimė idėja atidaryti komandą, rinkti automobilius ar nesportinius ir turbūt kažką gal apie patį pirmą sportinį automobilį jūsų, ar ne? Tai komanda gimė visiškai spontaniškai, tai nebuvo nei planuotas, nei kažkoksai tai ten gveldentas reikalas. Tai turbūt kaip ir didžiai daliai buvo pravežimas, tai turbūt tau irgi buvo ta pati pradžia, kaip atsidūrė pas mus, kad kažkas pravežė. Paskui prieisime. Jo, daeisime, bet tai buvo tas pats, kada mes dirbome, darbuojamės, paskambina bičiulis, sako, žiūrėk, kitas draugelis rengia trasoje vadinamą pakatuškę, sako, jeigu nori, surinkat kolektyvą, atvažiuoja, sako, surengsime pravežimą. Tai tada tuo metu buvo su E30, su 3 MKutės varikliukų įdėtų. Pravežė, sėdim su žmona, žiūriu žmonai į akis, sakau, papuolėm. Sako, turim. Ir nežinau, kaip susiklosti, viskas gavosi, kad užsuka irgi ruduo, praeina keli mėnesiai, užsuka pažįstamas, montavom padangas, ant kažką darėm, išsišnekam, sakom, norėtume pabandyti, norėtume pradėti važiuoti kažkaip, sako, turim 4 Civiką, sako, nenaudojamas, patvarys, sako, norit susitvarkot mašinytę, sako, lekėt. Tai tas Civicas gal sekančią dieną jau atsidūrė pas mus, susitvarkėme ir su Civicėliu prasidėjo smagumai. Tai Civicėlis buvo žiauriai faina mašina, buvo beprotiškai, nereali mašinytė, bet jinai buvo mirties kapsulė. Kai mane pirmą kartą vežęs tą mašiną žmona ir važiuoji ir tu stadione leisdamasis matai, kaip per dešinius duris šviečia saulė, kaip jos prasiveria, kai pro tas vietas, kur įvirinti lankai į dugną matosi asfaltas po kojomis ir tu sėdi ir tave veža 160-170, hebra, sorry, bet aš jau tuo metu turėjom vaikų, nusprendėm, kad, pavažiavom, kažką pradėjom daryti, pajudėjome, bet laikas judėjo toliau. Antra mašinytė buvo ne pats sportiškiausias sprendimas ir turbūt net pats techniškiausias, tai buvo retro automobilis, tai buvo antras Golfas, Stenso mašina, nuostabi, realiai gatvė tikrai žiūris, aišku, čia skonio reikalas, bet mūsų akim tikrai buvo graži mašinytė, išbaigta, mes ją pirkome jau dalinai padaryta, žmogus, kuris darė, sukrovė beprotišką meilę, turime, į tą mašiną buvo viskas sudėta, mes irgi buvo techninis neteisingas mūsų sprendimas, mes nuėjome per brangių kelių, galvodami, kad galime trenimuoti ją, padaryti kažkokią ten lenktyninę mašiną, kažkokių turėjome ten fantazijų, bet daug kas visi sakė iš šono, kad nedaryk. Tai ir nėra mašina tinkama trasai, kad palik, numesk tą projektą, judėkit į priekį, mes nesakėm, padarysim. Ir tai buvo klaida, mes nepadarėme, mes važiavom, sudėjom krūvą pinigų, bandėm važiuoti, bet tikrai nebuvo. Iš antro Golfo tu negali padaryti lenktyninės mašinos, nes jos pačios mašinos genai yra sutverti, tai yra ekonomiška mašina, miesto mašina, kažkokia per kitą prizmę, bet tikrai nėra lenktyninis automobilis. Tai Golfas pas mus išgyveno 1 metus. Po metų laiko mes Golfą perleidome į naujiems šeimininkams
Ir tada jau, kai perleidom golfą, sėdim, sprendžiam, ką reikia daryti ir nusprendėme, kad norime save pabandyti ilgame nuotolyje, tai yra endurance lenktynėse. Ir tokiu būdu gimė mintis, kad reikia pirktis BMW. BMW, vėlgi, ten logika buvo paprasta, labai daug komandų važiuoja su BMW, tai reiškia, mašina yra visų pažįstama, jau išbandyta, dviračio išradinėti nebereikės. Detalės irgi, informacijos kažkokios tai gauti iš kažko tai pas ten, kažkokios tai know-how, kažką tai galėtų papasakoti, kaip pasidaryti tikrai bus. Ir mes perkame 92 kėbulą, dedame dizelį. Irgi buvo toks mūsų sprendimas, kad mes vis dėlto lėksime su dizeliu, kadangi tai yra endurance'as. Ir tai buvo pirmoji mūsų, galima sakyti, tokia, profesionalesnė mašina. Bet istorija yra antra, kadangi tai yra 3 metai mūsų lenktynėse. Ir jau kai darom mašiną, mes galvojom, kad tikrai žinome viską, mes jau ten jau matėm ir to ir ano, ir čia viskas pasigaminsim BMW. Realiai turime visą receptą padarytą, kad mes jau galėtume ten varžytis ir rungtyniauti. Ir balandžio mėnuo Rygoje, Bikernykuose yra jau šitas sezono atidarimas, pirmosios lenktynės ir pirmasis pliuzas į veidą iš gyvenimo, iš lenktynių dievų. Kai tas sakas, grįžtam, važiuojam namo. Ir bijom vienas su kitu šnekėtis, nes važiuojam nuleidę galvas, ten šiaip netaip atvažiavę paskutiniai, kažkokiu būdu iš vis finišavę ir suprantam, kad nei ten mūsų arklio galios, nei Newtonai, nei inžinierija niekas neveikia. Ir tada ką, sėdame nuo pradžių, pradedam mokintis nuo pradžių, daryti, gaminti, lipdyti, klausti pas komandas, pas kaip sutvert, ką padaryti, kad tu galėtum, iš vis, tarkim, egzistuoti trasoje, aš nekalbam apie lenktyniavimą. Lenktyniavimas tai dar po metų laiko turbūt prasidėjo. Tai visi pilni metai inžinierijos, mes mašiną kaip ir jau susibildinam, pradedam važiuoti, lyg tai išsigaudom visus ten, kas gedimus kaip ir ką, ir antras pliuzas tą sezoną. Tai rugsėjo mėnuo, sezono uždarimas, ta pati Bikerniekų trasa ir kolega išvažiavęs į apšilimo ratą, slystelį su naujais likais. Tai yra pirmas posūkis už tiltelio, hospitals posūkis ligoninės, slystelį su priekiniu dešiniu retu į kerbą, mašiną į orą, mašiną į sieną. Tai stovim, tarkim, kaip čia vadinasi dabar. O Jezus, stovim padokę, laukiame, kol parveš jau recoveris partems mūsų mašiną, tai recoveris nepartempė, tiesiog traktorius atvažiuoja su šakėm, laukia, rodo, ant kurio traliuko krau, privarom traliuką ir va tai va su šakėm užkrauna tą kėbulą. Mašina yra visiškai nurašyta, tas aktas, iš mašinos neliko nieko. Kėbulas linko per pusę, tai realiai už vairuotojo nugaros, ties kai prasideda galinės sėdynės, kėbulas per pusę perlinkęs, Langeronas kažkur tai šone, mašina iš priekio, tai ten modelio nebet pažinsi, koks ten modelis ir kas tenais su ta mašina yra. Tai va taip užbaigiam sezoną, tai čia jau yra 3 metai, kur jau vėlgi jau liktai buvom pradėję įsibėgėti, liktai važiuoti, liktai kažką tai daryti. Tai grįžtame į visišką nulį ir tada sėdim viešbutyje jau po tą vakarą tarėmės, ką daryti. Ar komandą iš vis kilina marinuojam, ar judam toliau. Ir vienareikšmiškas vienbalsis sprendimas visų komandos narių, kad mes nesustojam. Mes kylam, rinimuojamės ir žiūrėsim, ką darysim. Ir taip atsirado mašina, su kuria jau tu važiavai, jau teko ją pačiupinėti. Tai va mūsų antras 922. 92,2 arba 92 plus. 92 plusas atsiranda, tai yra mūsų antrukas 92, su kuriuo po šiai dienai važiuojame. Ir tai va jau 4 metus su juo išvažiavome visą sezoną ir jau 4 metai buvo pilni lenktynių metai, kuriuose realiai nuo pat sezono pradžios atsidūrė tu su mumis. Nuo gegužės mėnesio. Estijoje pirmam etapė nebuvau. Nebuvai. Bet tu buvai su mumis, jeigu aš neklystu, tu su mumis atsidūrei Rygoje testuose. Testuose, nes viskas prasidėjo turbūt gal gegužės mėnesį. Aš Facebook'e užmačiau eventą, kad Arrive and Drive, Tėvas Racing, man atrodo, organizuoja. Ir tu gali ten atvažiuoti savo mašiną. Nu, tai aš aišku to paskambinau, paklaus, kaip čia ta mintis. Tu aišku ją iškart nurašei, nes 2 ratai ir neturėsi stabdžių, taip toliau, nu žodžiu. Ir ant galo atvažiuok už porą savaičių darom testus Rygoje, atvažiuok, pravešim. Nu, okei. Atvažiuoju tą Rygą, pravežėt, nu ir toks iš karto toks, kaip ir smagu. Tada sekė, atvažiavau į Rygos, antras etapas buvo Ryga, atvažiavau su komanda, trečias buvo Kačerginė, Nemuno Žiedas,
Ir tada prieš Estijos Parno etapą tu vėl paskambina ir sakai, kad atvažiuok į Kačergą, duosim gazo. Nu, tai viskas kaip ir gerai, iš pradžių kaip ir džiaugiuosi, kaip ir laimingas, žinai, nu, tai prasme, okei, žinai, važiuosiu, smagu. Tai atsimenu tą dieną. Tai dabar žiūrėk, apie trekdėjų. Tai mes tada organizavom, čia buvo Nemuno žiedė, irgi kažkokius mes testus darėme ir pasikvėmėtėme tave pravažiuoti. Principas tas pats. Kažkas praveža, užsikabinė, gimsta mintis galvoje, nu jinai nepaleidžia, nu tas yra, nu aš nežinau kas ten su magija, su tuo asfaltu, ar nežinau kas ten vyksta tose trasose, nu bet... Bet tai tas pats momentas, kada tu, nu, gauni tą visas pakeitimą, pakeitė, viskas gerai, smagu, važiuosiu ir ateina momentas važiuot, įsėdė į mašiną, tai vat ir atsimenu, man atrodo, vat Ingrida iš vienos pusės riša diržus, tu iš kitos ir aš galvoju, okei, aš turiu pusę minutį sugalvoti gerą atmazą, kad išlipti iš šitos mašinos, nes aš nebenoriu, nes, nu, vis tiek tas visas jausmas, viskas ten taip susideda, kad ten emocijų bomba būna. Nu, bet ką, nu, to atmazo, aišku, nesugalvojau, tai tas pirmas važiavimas buvo, nu, toks, apsišlifuot, suprast, kas ir apie ką. Tada sekė antras. Taip. Antras jau kaip ir buvo šiek tiek ir simuliatoriuose buvom pavažiavę, jau, nu, toks antras gal buvo šiek tiek labiau užtikrintas jo, bet antras kartas buvo toks, kad aš važiuoju aplinkeliu į Nemuno žiedą pro Megą ir ten ant tiek lietus, kad, nu, tiesiog pačią mašiną mėtau kelyje, tai galvoju, kas bus žiedė. Tai po antro karto aš grįžau namo, radau video. Neda, man atrodo, buvo nufilmavus, kad aš šikanų startų finišų tiesiog važiuoju ir žiūriu, o, yra video. Nu, atsidarau tą video ir ten, ta prasme, nu, video greičiu tai normalu padarytas, bet ten atrodo kaip slow motion, ten pro to šikanus, ten, nu, max 50 km/h, žinai, ten tarp padangos ir mašinos, ten fūra gal netiltų, bet ten koks sprinteris dar turbūt tiltų, ten, ta prasme, tarpai bet kokie palikti greitis ten, kur, nu, per simuliatorius dabar atrodo važiuojam ten 90 to šikanus, nu, ten jeigu neįdomu 100 bandai imt, nu, ten max 50, ten nesąmonė visiškai. Tai tas toks. Bet žinai, kas yra smagu, kad mes abudu esam realiai tam pačiam puslapyje. Mes abudu važiavimo valandų turime tokį patį skaičių. Mes abudu sugalvojame, kad reikia sėsti už vairo. Vienu momentu taip gavosi. Vienu momentu. Ir patirtis yra labai panaši. Ir tai, va, ką tu pasakai, va, lygiai taip pat, aš 2 kartus save pagavau. Aš sėdau į mašiną, mane pririšinėja ir aš galvoju, ką pasakyti, ką sugalvot, kad nereikėtų važiuoti. Vieną kartą, žinau, sėdinė, nepatogiai, žinau, nu negerai, prisirišau, čia tas diržas nebesifiksuoja, gerai, man ten dešinio klubo neteikiampe, nevažiuosiu. Gerai, sako, sėdė, čia pristaporino, pririšo varai. Tai va, tai turim šitą vieną bendrą dalyką. Antras, apie greitį. Tai aš kaip dabar irgi atsimenu, ten, tarkim, važiuoji pirmą kartą, atlėki prie šikanų, ten atrodo viskas, tu teleportuojasi beprotiškų greičių. Ir tau parodo, tarkim, kažkas tai, kas stovėjo su telefonu filmavo. Ir ten 50 km per valandą maksimumas. Ir nieko negali padaryti. Nu, čia tokia yra pradžia, visi turim tą... Dar va yra momentas irgi, nu, tai pirmas kartas diržais riša ir dar tu man kažkokią informaciją sakai ant galo. Jau berišant, statai kažkokią informaciją. Pririšu, išvažiuoju, galvoju, ką jisai sakė, palauk, nieko neatsimenu, ten ne tas galvoju buvo, žinai, ten informacijos jau tuo metu nepasisavinsi jokios, viskas, ne tas galvoju. Išlėkiu ir... Galvoju, kažką dar sakė, kažką daryti jau kažkas, ai, nesvarbu, tai pavažiuojam, nu, neatsimenu, nežinau, nes, nu, neįmanoma. Onboard žiūrėdamas, aš net bėgio, neatsimenu, aš kaip dabar važiuoju irgi žiūrėjom onboardą, trečiu bėg ir laikau gazą, reikia jums 4, pats pagalvojai, kad prisimeni. Buvo irgi momentas, jeigu užneš mašiną, aha, neša šikną į kairę, kažkas sakė, kad vairą reikia sukti į kažkurią pusę, kažką tai daryti. Tai veikia protas, viskas normalu. Ir čia yra mokinimosi procesas. Tai dabar... Tai man va tas va irgi buvo tada antrą kartą, kai buvo lietus ir mes tada kartu mašinai važiavom. Nu ir aš ten lygties atrodo, kad kažkiek greitėjau ir vienam rate stovėjau, nu posakį priekis paslydo. Po to karto ten irgi, ką daryti, nežinau, nu tipo kaip ir buvo sakyta, bet tu tuo momentu ten va, kažkaip taip ten išsivairavai ir viskas užsilokino, viskas. Tas buvo paslydimas, atsimenu, jau stovėjau, nu posakį leidžiu, paslydų priekis. Tipo viskas gerai, ten iš trasos net išvažiavau ribų, ten viskas asfaltų zonoje buvo, bet viskas užsilokino. Tas paslydimas buvo taip smogiai, kad, nu, tie važiavimo užsilokino ir daugiau viskas buvo, nu, tiesiog kirto per psichologiją. Tai dabar, kolega, pasakyk,
Kadangi tu jau prisijungiai prie mūsų komandos, kaip suprantu, susidėliojai ir sugalvojai, ką darysim. Mūsų komanda, ne mes du esam komandai. Ne mes du esam komandai. Komanda teisingai. Tai tarkim, apie mūsų dar pačią komandą grįžtant. Komanda šiai dienai, komandos brandolys yra vairuotojai. Vairuotojai yra du. Vairuotojai yra mano žmona Ingrida Kulikauskinė ir antrasis vairuotojas yra Renaldas Mackevičius, kuris šiai dienai, kurie jau šį sezoną išvažiavo pilną, praeitas visas pilnas sezonas ir šis pilnas sezonas išvažiuotas. Tuomet turime komandos vadovą Kipras Aleknavičius, kuris irgi šiais metais prisijungė prie mus. Jo patirtis yra teisėjavime daugiametė ir tikrai žmogus yra savo pro klasės žmogus savo srityje. Pitose viską ten sekundėm sudėlioja iš principo. Jo choreografija, tarkim, skaičiavimai, laikų keitimai, visos, tarkim, baudos ir viskas, kas liečia, yra tikrai žmogus išmanantis savo darbą. Tuomet turime mechanikus. Tai pagrindė su mumis važiuoja du. Tai yra Linas Stasulaitis, kurio dalis yra inžinierija, visuose procesuose, visų mašinų iki šiandieną sudėtų dalyvavęs, ir važiuoja Vaidas Judžiukynas, kuris viskas žmogus iš vis yra ten, šiaip abudu yra fenomenalų žmonės, kur, tarkim, turėjom istoriją, kai mes pernai metais lenktynių metu per 6 valandas užsilenkėm variklį, turėdami atsarginį bloką, galvą, už beveik nepilnų 3 valandų išvažiavome ir mums pritrūko 11 minučių, kad būtume 11 ratų, kad būtume jo finiše ir tiesiog neužsiskaitė lenktynės, tai kas buvo žiauriai gaila. Tai, tiesiog vaikščiantis fenomenai, bet ir dabar esi šiais metais, kaip supratom, išgirdome iš tavęs jau tokį pageidavimą ir kokia tavo vizija iš vis, tu matei mus, matei trasoje, matei virtuvę, matei kas vyksta, matei visą mūsų gyvenimą ir dabar kas čia įvyko, ką tu čia sugalvojai? Jo, tai pati komanda, aš taip kaip galėčiau pasakyti, iš svetimų akių pažiūrėjęs, svetimas žmogus atėjęs, tai šiaip žiauriai viskas faina, žiauriai smagu, ir kaip dirbat, kaip aplamai visa rutina, kaip viskas vyksta, yra super. Tai toks užgimė planas, turbūt skaičiau planas Max turbūt Bacas, o planas min galbūt Ring Challenge'as. Čia esmė finansai turbūt yra, nes autosportas ir finansai tai čia labai šitie dalykai. O jeigu mes šitas serijas turėsim ir aš kaip suprantu, dabar planas yra toksai, kad mes visą tavo eigą, visą mokinimosi pažinimo procesą bandysime per podcastą perduoti tiem, kam yra įdomu. Gal ne tiek, kad per podcastą, gal kažkiek ir vlog tematikos bus kažkokios, bet mintis taip yra, nes, turbūt tiek man pačiam yra įdomu, tiek daug labai kitiem yra žmonių, kuriem yra įdomu, kaip viskas vyksta. Nuo A iki Z visas procesas. Tai yra simuliatoriai, pirmiausia eina, lasfas, visa kita, visas procesas, kaip gauti visą tą licenciją, pirmiausia, ar ne? Paskui turbūt patirti psichologiją, visoje irgi tikrai reikia dirbti kažkaip tais, nes jeigu tu atvažiuosi ir lis šlapia ir tu turi kažkaip vis tiek važiuoti, tu nesakysi, šiandien nevažiuoju, nes lyja. To negali būti. Tai vėlgi psichologija, tada... Automobilis. Pats automobilis. Kuris yra šiuo metu pas mus kieme. Nesurinktas, plikas basas. Arba surinktas, neaišku. Arba surinktas, neaišku. Ja, bet automobilio visas surinkimas irgi turėtų visi mūsų žiūrovai pamatyti, kaip yra visas realiai nuo nulio, nuo lankų, nuo variklio įdėjimo, nuo variklio surinkimo, įdėjimo, lankų, salono paruošimo, iki mašinos paruošimo, iki pirmo išvažiavimo, realiai atsisėdimo, prisirišimo ir išvažiavimo testų. Tai šita vieta yra gan svarbi, nes daug kas, manau, gaminasi. Bet, mes matėme tą profesionalų į kelią, ko reikia atlikti, tą visą, tarkim, feng shui vadinamą, ko reikia atlikti, kad tu galėtum važiuoti trasoje, profesionaliai, konkurencingai važiuoti. Tai tą bandysime parodyti. Tas pats turbūt vis tiek ir fizinis pasiruošimas, nes jeigu tu tą endurance lenktynės, tai, vis tiek tu turi būti pasiruošęs fiziškai, nes, lenktynės yra ilgo nuotolio. Taip. Gerai, ponas Vytai, žiūrėk, tai dabar ateinančio mūsų sezono planas. Planas Chuliganas. Aš norėčiau pademonstruoti, parodyti, kaip ir kiek kainuoja, ar ne, apie licenciją visus dalykus, tada suvažiuoti kažkokias tais lenktynės. Plius minus nežinau ką, vėlgi viskas priklauso nuo finansų, bet turim tą pačią štuką, turim Bacą, turim Ring Challenge, ne?
Tai kažkuria iš šitų kažkur pavažiuoti, suvažiuoti ir pabandyti kažką įrodyti. Planai yra gerai. O su kuo lėksim? Turim 325. Turėsim 325. 325 Turėsim dar stovi 325. šiuo metu tik tai sudėtų variklių. Kėbulo turim. Kėbulą Variklį turim. Sėdynės neturim. Vairą turim. Vairą turim. Svarbiausias momentas. Vairas jau yra. Tai variklis yra, vairas yra. Vairas, variklis ir kėbulas. Trūksta beveik nieko. Vairuotojai neturim. Vairuotojų neturim. Bet surasim. Sėdynė, jeigu ką įdėsim kažkokią tais Universalesnė. taburetę, žinai. Tai planas yra taip. 325. Bandysime subildinti 325. Subildyti, parodyti liaudžiai, ką reiškia pasigaminti mašiną. Parodysim, ne? Parodysim. Nėra ko Davai. slėpti, visi senai visi viską žino, tai manau, tiesiog kas nežino, kas uždavinėja klausimus, kiek kainuoja lenktynės, kodėl čia tie pinigai, kas čia vyksta, kaip čia viskas paprasta, nusipirkai mašiną, ten kėbulas 2000, padangas užsidėjai, koilus įsidėjai ir lėki. Viskas, niekas nieko nereikia. Tai reikia labai daug ir tą pabandysime parodyti, kiek tas visas yra. Patį procesą, kiek reikia jėgų, kiek reikia žinių, kad pagamintum tą mašiną, kad jinai važiuotų. Ir šitą pabandysime perteikti per serijas. Ir pasižiūrėsime, pabandysime parodyti, pabandysim pažiūrėti, kaip tau gausis. Jeigu bus kažkam įdomu. Jeigu bus kažkam įdomu. O manau bus įdomu. Tada- Tokie kaip mūsų važiuotojai sėda už vairo. Bet tikrai visą laiką yra ką pasižiūrėti. Nu jo, ten gali būti truputėlį ir cirko ir visko iš tikrųjų elementų. Tai ką, planas duoti gazo? Laimingi duoti gazo? 1000, manau, dar pareiškimas būtų stiprus, nes su 1000, tarp kitko, 1000 ir dar mūsų ateinančio sezono, šio sezono marškinėlių aprangos dizainas. Neatskleisim, bet tas bus, nes pareiškimą irgi dėsim ant stalo, pareiškimas yra jau pradėtas dėti, kad vis dėlto reikia mums kažko, tai tikslas yra irgi užsibrėžtas, bet tas sekančiose serijose bus, ką mes čia sugalvojame. Jo, tai tokie ateinantys metai, iš tikrųjų, man tai gal bus sunku, nes ir kalbėti sunku yra, ir rodyti sunku yra, ir galų gale lenktyniauti nėra lengva, ne? Reikia vieną palikti. Ir galų gale lenktyniauti nėra lengva, ne? Nes, nu čia Tai toks... niekam nėra lengva, tai Ne, tai jo. ne vienas toks pasaulis, visi pradėjo nuo to paties. Yra, aišku, yra dalis, kurie ten pradėjo nuo kartingų, nuo vaikystės, nuo 2, 3 metų, 4 metų lėkė, nežinau, tarkim, nuo jauname amžiuje pradėjo, ne? Bet yra ta dalis vairuotojų, kurie, tarkim, mūsų su žmona, kurie beveik 40-metyje sugalvojame, ten žmona, tarkim, pirma ir aš, tarkim, šie metai greičiausiai. Pirma žmona, o antra, ką Ne, daro? žmona pirma, kuri išvažiavo, pirmos žmonos nebuvo, tai pirma žmona išlėkė į trasą, tai nežinau, jeigu pavyks įgyvendinti šių metų, aš irgi planą turiu, kad bent jau kažkur pasivaidinti, išvažiuoti, šiaip iš tikrųjų tai bent jau treniruotis pradėti yra planas toksai. Jo, čia jau gerai, kaip sakyti, Neapsėsime be simuliatorių, neapsėsime be instruktorius, pernai metais naudojamės instruktorių paslaugomis, kurie mūsų, tarkim, onboardus, data logus, onboardus analizuodavo po kiekvieno sustojimo, kurių neįkainojami patarimai, simuliatorių akademijos inputas į mūsų visus važiavimus, kas irgi, manau, privalėsi apsilankyti, nes licenciją, kiek žinau, planuoja laikyti simuliatoriuose ir nes, tarkim, neturi 3 finišų federacijos organizuotų lenktynių, ko teks pasinaudoti. Kaip ir kalbėjome, pats federacijoje apsilankysime, kad paaiškintų ir ko reikia egzaminui, kas reikalinga, kaip yra laikomas teorinių žinių egzaminas. Tai visos šios serijos ir visi yra tokie patys mirtingi ir pradeda, sakau, nuo kažkurios vietos. Tai tas pirmas žingsnelis šiuo atveju yra mūsų išvažiavimas. Pasiruošimas išvažiavimui. Kur bus pirmas kartas turbūt Estijoje, ar ne? Estijoje, taip. Planas yra balandžio 20 diena parnų testai. Tai kalendoriuose yra uždėta jau Ingridėlė visiems išsiuntinėjus kalendorius, visos yra pažymėta, balandžio 20 dieną, jeigu viskas sėkmingai, aišku, galbūt išvažiuosime dar Nemuno Žiedę, išlėksime su naujoje trasoje pasibandyti, bet planas yra balandžio 20 dieną atsidurti Estijoje parnų, testuotis 2 mašinas. Tai mūsų endurkė, dizeliukas mūsų ir testuotis kapą. Kaip seksis, stebėkit, žiūrėkit, pamatysit. Mano planas buvo sausio 14 Winter Games, bet nebėra vietų. Girdėjau, sad story. Buvo malonu. Tau gerai. Tikiuosi, daugiau nesusitiksim.